Tarybų Lietuvos valstybinės filharmonijos 40-mečio vakarą pradėjo šalies liaudies artistas Saulius Sondeckis. Per metus filharmonija surengė per 5000 koncertų, kuriuos aplanko 3 milijonai klausytojų. 13 kartų mūsų filharmonija buvo socialistinio lenktyniavimo nugalėtoje šaly ir 6 kartus pirmavo kaimo gyventojų šefavime. 80 metais, kai filharmonija 40 metų, ta proga gal buvo įteikta kokia tai ypatinga vėliava. Kadangi mes neblogai dirbom, pradėjom gauti ir paskui, taip sakant, netgi nemalonu buvo vis, kaip tik baigėsi tas tie terminai, kada prasidėta vis vėliava ir vėliava. Kai įsteigė vėliavą už kultūrinį kaimo šefavimą, vėl, taip sakant, tos vėliavas ir vėliavas. Tai kiekvienais metais po vėliavą? Beveik reti metai, kur negaudom vėliavas. Tai turbūt kitos tokios meno organizacijos Lietuvoje turbūt nebuvo. Kad mes, taip sakant, Sovietų Sąjungoje buvom viena iš geriausių koncertinių organizacijų. Nereikia pamiršti, kad mes pirmieji visoj toj didžioj sąjungoj 67 metais surengėm pirmąjį kamerinės muzikos festivalį. Taip, atsimenu. Kamerinių orkestrų styginių kvartetų suvažiavo irgi iš Europos geri kolektyvai. Tai buvo pirmą kartą. Mes pirmieji sąjungoje suruošėm 68 metais vargonų muzikos festivalį, kuris po to tapo tradiciniu irgi iš Europos, iš Vengrijos, iš Vokietijos, iš Anglijos atvažiavo vargonikai. Tai irgi buvo įvykiai. Filharmonija tai yra muzikinės klaidos institucija, kuri turi skleisti. O mūsų Lietuvos filharmonija tai pirmoji eilė į Lietuvą. O mes tada siekėm, kad kuo plačiau, taip sakant, tą sistemingų koncertų geografiją išplėstų. Tais laikais buvo labai daug jubiliejų. Tai partijos suvažiavimas, tai reiškia Tarybų Sąjungos sukaktis, tai revoliucijos sukaktis. Ir reiškia, tai buvo proga kiekvienai taip sukakčiai, reiškia, kokį tai renginį, kokiam tai rajone. Ir taip gimė pas mus, taip vadinamas, muzikos dienos. O kada tai sukakčiai skirtas renginys, o mes ten nuveždavom ir Kauno chorą, ir Kaminėjų, ir Kerstą, ir Žolių, kas yra dalyvavęs, ir Noreika, Kaneva, ir Daunoras, ir čia iš kvartė, tai čia, taip sakant, tai būdavo tikrai galimybė išvežti paprastam kaimo žmogui. Tai reiškia, kada šventai skiri, tai rajono valdžia pasitempia, reiškia, čia jų rajonai yra šventė atvažiuoja tiek menikų, dėmesys, ir tada mes pakliūdom į pačius atokiausius kampelius. O kad tai buvo reikalinga, taip kaip ir šiandien reikalinga, aš galėčiau labai daug istorijų papasakoti. Lazdijų rajone, vėl vienoje gyvenvietėje, mažuose kultūros namuose, su labai žema scena, ten toj grupė atlikėjų buvo Aškelavičiūtė su Kudžma. Scena mažutė, baletas reiškia. Reikalauja to pakėlimo taip toliau. Tai kai keldavo, nors ir pati Aškelavičiūtė mažutė, kai Kudžma keldavo, jisai klaupdavosi ant kelio. Reiškia, irgi su didžiuliu pasiekimu praėjo, paskui vėl po koncerto atėjo pagyvenusi moteriškė. Glosto Leukadė. Ir sako, kankinė, tu kankinė. Kaip man buvo gerai tave žiūrėti, bet koks tavo, reiškia, kankinio gyvenimas. Reiškia, jis suvokė, kad tam, kad pasiekt tokį, reiškia, choreografijos lygį, šokio lygį, kaip jinai, kad tai yra didžiulis milžiniškas darbas. Labai dažnai į Vilnių ir ne tik į Vilnių, bet pirmiausiai į Vilnių atvykdavo užsienio estrados, pirmiausia, socialistinių šalių. Taip. Estrados meistrai. Tų koncertų buvo atsimenu tikrai daug, dar daugiau. Atvykdavo folkloriniai tokie įdomus dalykai, aš atsimenu, dahomė iš Afrikos, dahomė ar Senegalo. I, taip sakant, lūžo, veržiasi, švelniai tarus kukliai apsirengusios, juodaodės šokėjos ir žaidėjos. Tai buvo tokia egzotika. Kas nukreipdavo jos čia jums? Buvo tokios dvi organizacijos visas sąjunginės. Buvo viena, vadinasi, GOS koncertas, kuris buvo tarpininkas atlikėjų įvažiavimą į Tarybų Sąjungą. Ir ten sudarimo maršrutų, reiškia, po Respublikas. Ir kitas buvo Sojus koncertas, tai reiškia mainai tarp Respublikų. Aišku, taip sakant, tai buvo geros šukos GOS koncertas ir, kaip žinot, reiškia, labai retas, kuris išvažiuodavo. Įveždavo daug, į Lietuvą labai daug ir noriai važiuodavo dėl to, kad čia, taip sakant, į kokios tai muzikinės tradicijos ir kultūra, reiškia, yra būdavo klausytojų, tai jie, reiškia, GOS koncertas buvo vienas iš pagrindinių tokių, kur suteikdavo galimybę ir uždirbti.
Liudviko van Bethoveno 9-ąją simfoniją atliko Kauno valstybinis choras ir valstybinės filharmonijos simfoninis orkestras, vadovaujamas Respublikos liaudies artisto Juozo Domarko. 12 kolektyvų garsina šalyje ir užsienį filharmonijos vardą. Ir dirba čia režisieriai, redaktoriai, pasišventę kūrybingi žmonės. Meno vadovas Respublikos nusipelnęs meno veikėjas Rimvydas Žigaitis. Jei kūrybinės jėgos filharmonijos širdis, tai Respublikos nusipelniusio kultūros veikėjo Piotro Mendelsono vadovaujama direkcija, skyrių viršininkai, jo smegenys. Filharmonijos veikla daug priklauso nuo šių žmonių organizacinio talento, nors jų ir nematome scenoje.